Bičiuliai, naujas DVD bus išleistas lapkričio 30 dieną, o filmas, apie kurį noriu pakalbėti, tai Kapų ieškotojai. Kapų ieškotojai. Tai yra tos filmuotos medžiagos filmas, panašus į paranormalius reiškinius arba Blair Raganos projektą. Taigi kažkas pasiekė vaiduoklių medžiotojų filmavimo pėdomis, naujas realybės šou, kuris veda jūs į apleistą psichiatrinę ligoninę. Išėjo taip, jog viskas pavyko daug realistiškiau negu tikėjomės. Kapų ieškotojai. Visi efektai puikūs. Filmavimas siaubingas. Vienintelis nuopolis filme. Ir štai vienas iš jų. Daugybė gazinimų. Labai baisu. Be galo siaubinga. Žiūri ir tiesiog tavo mintis paralyžiuotas. Daug iškrypusių vaizdų, kai žmonių veidai tampa tokiais. Negaliu pasakyti, ar tai tikra. Tai mėšlas, tai baisu. Šis filmas mane labai šokiravo. Šokiravo labai stipriai. Pabaiga. Aš noriu pakalbėti apie pabaigą. Nes tokia pabaiga yra viena blogiausia, kokia siktai esu kada matęs gyvenime. Manau, šį filmą Kapų ieškotojai įvertinčiau 1/4. Tik jog šiai savaitį pakaks. Čia buvo Alekso filmų beprotystė. Prašau užsiprenumeruoti mano kanalą. Dėkuoju visiems uždėmesį. Ir linksmo Helovino. Kapų ieškotojai. Antra dalis. Kur jūs einat? Tu nenorėtum to žinoti. Ei, duok savo numerį. Pažiūrėkite į mane, suskiai. O dieve. Paplok per užpakaliuką, mažutę. Atsiknisk, Trevorai. Ar nėra kokio pirmo kurso, kurį galėtum pagrabyti? Tikiuosi. Žinau, kad tu nemėgsi pimpilo. Kaip einasi? Jis vaikinas ar kas? Linksmo Helovino. Dieve mano, nuosavo. Ar nori pasilašyti su graikų dievu? Taigi tu esi Michaelas Jacksonas iš Thriller. Arba tu negyvas, Michaelas? O taip, aš negyvas, Michaelas. Mano kamera gal ir maža. Bet užtat pimpalas galingas. Ir kągi mes čia turim? O, dieve. Jennifer. Where's Alex? Aš nefilmuoju. Kur Aleksas? Nežinau. Jis čia? Jis atėjo su tavimi? Jis neatėjo su manimi. Tikrai tikėjausi šią naktį pamatyti. Nori pasilažyti? Aš noriu. Tu turėtum nusoti gerti. Venės, tu nori išgazinti mane? Išmok pasibelsi. Patrauk tą suknisą kamerą man iš akių. Tikras beprotnamis vyksta beta alfa kapa. O tu čia smūkaisi. Tu gali ukauji? Ten tikra mažuliai laukia tavęs. Džen nori tavo kūno pralau. Jennifer ten? Kaip ir sakiau, atrodo pritrenkiančiai. Ne taip pritrenkiančiai kaip aš, bet pakankamai pritrenkiančiai. Neturiu sumato kusimo, todėl negaliu eiti. Lysi, kusimo turi. Turiu vieną likusį nuo praeitos savaitės. Aš neketinu dėvėti šito šūdo. Tu dėvėsi. Nedėvėsiu. Taigi, Helovinas, nedėvėsiu. Visiškai ne. Negaliu patikėti, kad įkalbėjai mane. O tu rimtai tai padarėjai. Vyruti, tavo subinė įspūdinga. Tik pažiūrėk, atsiknisk. Neįsiu viešumą šitaip apsirengęs. Ei, Trevai, vyruti. Turėtum paklausyti. Paklausyk. Daugiau jokios motos klasės siaubingame silvyje. Jokios klasės. Ir milžiniškos objektyvų raketos. CGI, jiems reikėtų toliau naudoti modelius ir sukurti efektus. Taip, jiems reikėtų. Sutinku su tavimi. Tu toks visus, Aleksai. Tu toks protingas. Aš ant bangos. Dailidė bailys. Kur po Vilnių yra mūsų kartos vyrukai? Kur jie yra? Šį filmą mokyklą suknisa kitą bailį. Kas? Ne vienas iš jų. Pasakysiu, kur jie yra. Štai čia, broli. Aš esu Aleksas Vaitas. Su motos ateities genijus mažytė. Aleksas Vaitas gavo pranešimą, ponis ir ponai. Aš ketinu kurti siaubo filmą.
Taip, tu jį sukursi. Žinau, bus labai meniškas filmas. Aš praktiškai iškirgys ir man leidžiama matyti tokį šūdą. Aš veskime suskiai. That's glorious. Sleeping beauty. Bėgantis gražuolis. Abudame ir kelkimės kalę. Kaip jautiesi, dičkė? Pažiūrėk į save. O kas savo draugas? Turbūt norėsi patikrinti savo profilį. Kodėl? Na, ten yra keletas ypatingų nuotraukų iš praeitos nakties vakarėlio. Ką tu padarėjai? Tik pasakyk man, ką po velnių padarėjai. Pamatysi. Šitą seksualį atrodo, jis čiupinėjo mano papus. Na, yra vienas toks dalykėlis. Kodėl velniai rautų tu leidai man gerti tiek tekilos? Atimtum iš manęs ir nebeatiduotum. Kas tas vyrukas? Net neįsivaizduoju. Šunsnukis Džeredas. Tikrai girtas. Palietė tave. Kas per velnią, žmogau? Kodėl šitai kėlėjai? Išimk. Ne, žiūrėk. Netgi pažymėjo, pažiūrėk. Parašiau mano kiaušiai. Nesupratau. Prakeikta YouTube sensacija. Turi net 26 laikus vyrutė. Kvailini mane. Nei vienas matų žmogus nebandė man padėti. Jie labai bandė vyrutė, o tu likai savimi. Tu buvai dėmesio centre. Tu buvai tikras įžymybė. Velnio. Ei, gal žinote, kur galėčiau gauti žolės? Vyrutė, aš iešku žolės. Ką veikia? Tikrinu komentarus. O tu toks nuobodus. Koks skirtumas? Mano profilis puikus būdas kleisti mano vardą. Tik pažiūrėk. Turiu vaizdinį atsiliepimą. Šis vyrukas yra iš filmo, kurį peržvelgiau. Kapų ieškotojai. Keisė, bet kažkaip nesiminu šios scenos. Kas esinti vaizdą? Mirtis laukia. Mirtis laukia. Žinutė mirtis laukia. Išsiaiškink, iš kur jis gavo tokį vaizdą. Bas problema išspręsta. Gary, liaukis, pakaks. Baig, Steisė. Aš žinau, kad tau tai patinka. Gary! Baig! O tu kalė. Klausyk. Žinau, kad lygiai prieš metus dingo tavo tėvas. Bet tu turi su ko kažkaip susitaikyti. Susiarsinau blemba. Hello? Hey? Who's out there? Kas ten? Whoever's doing this. Kad ir kas tai daro, tai nejuokinga. Gary. Nagi, kuris taip užtruko? Gary, atleisk man. Okay, let's... Gal geriau važiuojam iš čia? Let's just go. Cold. Man šalta. Gary? Gary. And cut. Baigta. O dabar laukime pinigų. Tikrai užkopsi viršūnės, Markai.
pinigai. Jared, mes ketiname padaryti paukščio žvilgsnio efektą. Tiks? Skamba gerai. O dieve, Jennifer'e, dabar tu tikrai būsi kita klyksmo karalienė. Ir aš tau padėsiu tai pasiekti. Tikrai? Taip. Aleksai, o kaip žmogus sugeba stovėti, jeigu jis negyvas? Taip. Tai ryšio kažkaip. Bus nuostabi įtampa. Patikėk, vyrutė. Žinau, ką darau. Esu profas. Trevai mirtis laukia atsakę. Ką? Aleksas turi YouTube'o persikėtoje. Kas visą tai atsintė? Taip, kas tau tai atsintė? Ar išsiaiškinai? Jokios prasmės, patikrinau svetainės. Dvigubai patikrinau Google žemėlapius. Jokios prasmės, vyrutė. Tiek nesuprantu, kodėl atsintė būtent tai. Ne, grįžk ten. Gerai. 491-4122-48 žinutė nuo mirtis laukia. Tai daug daugiau skaičių, aš manyčiau. Kaip manai, kur link jie veda? Vancouveris, Kanada, tiksli vieta psichiatrinė ligoninė. Dabar manau, kad tai vieta, kur jie filmavo kapų ieškotojus. Pastatą jie pavadino Collingwoodu. Bet Collingwoodas neegzistuoja. Tas pats mėšlas, apie kurį kalbėjo. Žinai, pasityta prieš šimtmečius, išprotėję daktarai, lobotomija. Visas panašus mėšlas. Viskas tikra. Viskas buvo. Kur pavilnių naktinio režimo mygtukas? Štai čia. Kur velniai griebtų tu esi? Vyruti, Trevai, pažiūrėk. Matau, kodėl žmonės galvoja, kad tai beprotybė. Matai? Tiek daug žmonių mano, kad tai tikra. Aš nesu vienintelis. Žmonės manė, kad Blairo Ragnos projektas buvo tikra. Taip ir paranormalus reiškiniai taip pat. Ir dar visi tie reikalai minulyje. Tai tik filmai, Aleksai. Šitoje nori, kad galvotum, kad taip yra iš tikrųjų. Turiu galvoje, tai net labai geras filmas. Tik pažiūrėk į tuos specialiuosius efektus. Nei vienas iš aktorių, kurie vaidino šiame filme, nebuvo nieko padarino tada, kai šis filmas atsirado. Nieko. Galėtum paaiškinti. Jis buvo negyvas 8 metus, skaičiuojant nuo šios dienos. Kenis Sandvalas. Savižudybė 2004-aisiais. Nusišovė save. Vyrukas išprotėjo. O kaip dėl filmo, Aleksai? Tau vis dar reikia sukurti policijos seržanto vaidmenį. Ir tą reikia padaryti kuo greičiau. Sveiki visi. Turiu keletą klausimų. Bandau susisiekti su režisieriais arba su aktoriais, kurie vaidino filme Kapų ieškotojai. Bet negaliu rasti jokios informacijos apie juos. Kažkas yra, ko aš nesuprantu, o aš tik noriu viską išsiaiškinti. Taigi, jeigu jūs arba kas nors kitas žino, kaip su jais susisiekti, prašau, informuokite mane. Būčiau labai dėkingas. Padėkit. Padėkit. Maldauju. Prašau. Kodėl jūs taip elgitės? Padėkit. Metas tavo užduočiai. Ne. Tu prakeiktas psichė. Regis, turi skylę. Ne, ne. Prašau, ne. Gali truputėlį skaudėti. Baigta. Nufilmuota. Ką manai? Patiko? Buvo gerai. Aš tik gavau keletą... Bandau galvoti, turiu keletą reikalų. Neatrodai labai patenkintas dėl to. Lyg dėl mano pasirodymo, nori, kad vaidinčiau kitaip? Ne, viskas gerai. Bandžiau 4 skirtingas versijas, galime pabandyti kitaip. Ne, tai ne tavo kaltė, viskas gerai. Ką po šimčia kalbė? Vaizdo medžiaga atrodo neįtikėtinai. Atrodo gerai, bet ne viskas taip paprasta. Klausyk. Vyras su kauke surišta merginą. Jau matėme tai anksčiau. Taip, prakeiktas kankinamas su porno. Žmonėms patinka toks mėšlas. Pjūklas uždirbo 100 milijonų dolerių.
Taip, iš tikrųjų man nesvarbu. Reikėtų sugalvoti, kaip pakreipti link trečiąją sceną. Įtraukime visus gerai. Perrašysiu papaigą. Ei, šaunuolė. Viskas atrodė išties baisiai. Suvaidinai puikiai. Ačiū. O dabar atstok. Taigi, aš patikrinau savo elektroninį paštą ir radau laišką nuo YouTube nario, kuris mane kažkaip sukrėtė. Pažiūrėkite, ką jis man atsiuntė. Tai nuotrauka, kurioje yra Šonas Rodžersonas. Moteris šalia jo turėtų būti jo motina. Taip pat buvo ir telefono numeris. Galbūt jį kažkaip susiję su mama? Pažiūrėkime, ką išsiaiškinsiu. Alo, sveiki, ar čia Rodžersono namai? Taip. Bandau susisiekti su šunu. Gal jis yra kur nors netoli? O kam jūs norite kalbėti su šunu? Na, aš ruošiu projektą apie filmą, kuriame jis vadino. Filmas vadinosi Kapų ieškotojai. Būtų labai gerai, jog bičiuliai jūs man padėtumėt. Kur jau ne? GPS tau turi padėti. Taip, tai labai mums pagelbėjo. Štai kodėl Terminatorius virto blogiku. Jie nenori man padėti. Kompiuteriai nenori mums padėti. Tokių prigimtis. Štai. Turėtų būti čia. Kągi, pakartos jūs vartą. Dilija Trevorai 18 kartą. Ir jis sakė, kad Šonas turėtų būti čia. Šonas turėtų būti čia 3 valandą. Jis duos interviu. Padarykime tai. Eime. Džeredai, tu kas? Būk už nugaros, mes viską filmuosim. Matai, nesuprantu, kodėl atsivežiai savo kamerą. Mano sumautam dokumentiniam filmui. Tavo dokumentinio filmo net nėra scenarijuje. Scenarijų yra kaip tik mano dokumentinis filmas. Pusičiau. Sveiki, Aleksai? Taip, Aleksas. O čia mano draugas Trevoras. Sveiki, aš Trevoras. Malonu susipažinti, užeikite į vidų, kol neperšalot. Ačiū, vyručiai, palaukit. Galiu jums padaryti arbatos arba kavos? Turiu labai skanios arbatos. Ačiū, bet mums viskas gerai, mes sotus. Esame labai dėkingi, kad priėmėt. Kaip kadras? Šauniai. Ponė Rodžerson, ar Šonas namuose? Taip, bet jis ką tik išėjo. Nespėjote, tačiau jis greitai grįš. Aišku, bet Šonas gyvas. Turiu galvoje, jam viskas gerai. Žinoma, visada jį erzinu, kad jis tampa darboholiku. Dabar jis vaidina naujose televizijos laidose. Jis mėgsta vaidinti, visada norėjo būti aktoriumi. Netgi kai buvo mažas berniukas. Galite jo palaukti, jeigu norite. Jam bus labai malonu jūs pamatyti. Ar Šonas čia ir gyvena? Na, visą gyvenimą taip ir buvo. Visą gyvenimą gyvena čia. Kodėl jums neplaukus jo kambaryje? Jam patiktų viršuje dešinėje. Geriausiam 1996 metų žaidėjui. Pažvelk. Nemanau, kad čia pastaruoju metu kas nors gyveno. O čia jis tikrai buvo jaunesnis. Taip, jis panašus į tikrą Slim Shady. Pažiūrėk, kokia šukuosena. Jis mėgsta kates. Tu taip pat. Velnas, ką jūs čia darot? Atleiskite, kas jūs? Aš ponios Rodžerson prižiūrėtoja. Taip, ponia Rodžerson sakė, kad galime palaukti čia. Mes imsime interviu Šono. Turite išeiti. Ne, mes turim. Jūs turite išeiti. Mums labai čia būti. Jums reikia išeiti. Nežinkitės iš čia. Kodėl? Lauk, tu jau pats. Mes nebandome ką nors pavogti. Tai juokinga. Juk jis sakė, kad galime ateiti čia. Taip. Mes tik norime trumpam pakalbėti su šunu. Šonas tikrai greitai grįš. Tik kai grįš iš ligoninės. Apie kokią ligoninę kalbate? Ką jūs šnekate? Ligoninė išprotėjusiems žmonėms. Ar žinote kažką tai apie kapų ieškotojus? Ar žinote apie šią laidą? Aš sugalvojau Lensą Prisoną. Toks jau senis vardas. Patraukite kameras. Nelieskit. Lauk. Gerai, mes išėjom. Jūs persisengite. Dilija, dar vienas dalykas. Kas nutiko Šonui? Kas nutiko visai jo komandai? Mes tik norime paimti interviu Šono ir viskas. Jei nereikėtų kelti telefono ragelio. Jie išsivyščiusi silpnaprotystė. Birutė, užfiksavai. Ji žino apie kapų ieškotojus. Pažiūrėkite į ją. Ji beprotė. Taip. O, Dieve, brangus. Ji vis dar mojuoja. Ji plėšo į gabalus. Turėtum užfiksuoti tai. Taip. Ji pridėjo kelnes pavadinimo.
Aleksai, esmė tame, kad tu sakei, jog būsi, tačiau nebuvai. Sąlygos nėra tokios. Žinau, skamba prastai, kai pagalvoji apie tai, tačiau nėra taip blogai, kaip atrodo. Man tai irgi buvo labai svarbu ir, žinau, atleisk. Tu prižadėjai, kad būsi ten, bet tavęs nebuvo. Aš tavęs visur ieškojau, žinau. Atleisk, bet pažiūrėk, rimtai, pažiūrėk. Tu apsėstas, tai filmas. Tai nėra tik kažkoks sumautas filmas, paklausyk manęs. Skambinau į Vancouverio registrų centrą. Karališkoje Kanados policijoje užfiksuota byla. Jos data kovo 28-oji. Man nerūpi. Niekas man nerūpi. Gerai, žinai ką, man jau bloga darosi klausytis apie tą filmą. Elkis kaip tinkamas. Iki, Jen. Asiknis, Trevorai. Čia tai bent. Tik ne dabar atleisk. Čia jos bėda, supranti? Jaučiuosi blogai, žinau. Jaučiuosi labai suknisai. Bet ką tu nori pasakyti, ką? Tai daug svarbiau, supranti? Na, nežinau. Kas, nesutinki su manimi? Gerai, leisk man viską sutvarkyti. Pasakysiu kaip draugas draugui. Jen vienintelė šio universiteto miestelio mergina, su kuria tu turi mažiausiai šansų permėgoti. Taip, tai tiesa. Ir visą tai tavo dėka. Tikrai. Kas čia sąmokslo teorija? Ne, aš myliu tave, bandau tau padėti. Pažvelk į tai. Pažiūrėk į sumautus įrodymus. Tik pažiūrėk. Dingo, komanda bijojo mirties. Velnias. Kokių dar reikia įrodymų? Matai, ką turi galvoje? Taip. Pabudinti lietuvių žmogų kiekvieną rytą. Eik, velniop, vyruti. Lietuvių žmogus buvo sumautas genijus. Sveiki. Žinau, kad praėjo nemažai laiko po paskutinės žinutės. Bet kažkas beprotiško vyksta su kapų ieškotojų komanda. Ėmiau interviu iš Šono Rodžerso mamos. Mano draugai netiki manimi. Jūs taip pat turbūt irgi netikite ir galvojate, kad kapų ieškotojai tai nebuvo tikra. Bet aš padariau savo tyrimą. Ir man reikia tik tai keletą įrodymų. Man reikia grįžti į tą komą. Noriu patikrinti keletą straipsnių, paieškoti daugiau informacijos. Kažkas pradėjo spausdintis. Kągi, spausdintuvas pasisijungė. Pradėjo kažką spausdinti. Aš nieko net neliečiau. 2384 Melrose Avenue, Los Angeles. Panašu, kad tai sąrašas dėl muzikinio klipo, ar kažko panašaus, kas vyks ir tai Los Andželė. Hartfieldo produkcija. Ir kur man girdėta šis pavadinimas? Garis Hartfieldas. Jis kūrė kapų ieškotojus. O tas lapas, jisai buvo spausdintas man? Tai dėl muzikinio klipo, kurį jie filmuos ir toj. Negaliu tavęs nugabenti iki Los Andželo per dvi sumautas dienas, vyruti. Kaip dėl filmo? Man tai daug svarbiau. Tu tikrai ketini skrisi iki pat Los Andželo dėl kažkokio sumauto lapo? Manęs nebus tik dvi dienas. Aš neturiu kitos išeities. Filmuoju iš lauko. Automobilis, mes esame Los Andželė. Lyg Holivude. Nepasakyčiau, kad gražu. Dėl viso to rūko, bet... Kągi, mes studijoje. Štai ir mes. Aš į Hartfield Productions. O jūsų vardas? Aš Robertas Smitas. Turiu štai tokį lapą. Aš dalyvausiu šiandien muzikinėme klipe. Muzikinis klipas. Gerai, Robertai. Pastatykite aikštelį C. Ačiū. Gerai. Filmų žmonės. Štai Garis Hartfieldas. Baigta. Baigta. Vyručiai. O kur pabarsukai? Mes jau 2 valandas plušam pirmin. Radau Garį. Dabar pabandysiu su juo pasikalbėti.
Atsiprašau. Pone Hartfildai, galiu su jumis pasikalbėti? Kas jūs? Aš Aleksas Vraitas, filmuoju dokumentinį filmą. Aš noriu paimti iš jūsų interviu. Aš kažko nesupratau. Jūs negalite dabar manęs trukdyti, nes aš neketinu duoti jums sumautų interviu. Apsauga, šis vyrukas šiandien pageidaujamas. Žinau, apie ką ieškoti jūs. Žinau, ką padarėjai. Išveskite jį. Ką tik bandžiau pasikalbėti su Gariu Hartfildu. Jo apsauga įspyrė mane lauk. Manau, kad jis tikrai kažką slepia. Gal nes aš tik nežinau... Nežinau, ką turėčiau daryti. Taip. Pakalbėsiu su tavimi. Bet ne čia ir be kameros. Būsi mano biure rytoj 2:00. Gerai. Ačiū. Vaina savo. Bandau. 1, 2, 3. Bandau. Palinkėkite man sėkmės. Sveiki atvykę į Hartfield Productions. Kuo galiu padėti? Aš sutarę susitikti su Gariu 2:00. Jūs Aleksas, taip. Pasirašykite čia. Taigi, kiek tu žinai? Sakyk tiesiai šviesiai. Žinau viską. Žinau, kad kapų ieškotojai buvo iš tikrųjų. Žinau apie Šoną Rodžersoną ir visą jo komandą, kad jie negyvi. Na, ne visai. Jeigu būtų kūnas, bet nėra teisiškos mirties. Tiesiog žmogus pradingęs. Ir ačiū Dievui už tai. Taigi jūs pripažįstate, filmuota medžiaga buvo tikrovė. Taip, visai iki paskutinio kadro. Na, išskyrus kelis pigius vizualinius efektus, kuriuos pridėjome paskutinę minutę. O kaip dėl šeimų? Dėl Dievo meilės. Tai vadinama konfidencialumo sutartimi. Priverti juos pasirašyti konfidencialumo sutartį? Tu vėl nerautų teisus. Priverčiau ir žinai ką. Už tai jie gavo daug pinigų. Jie buvo daug laimingesni pasirašydami. Manai, kad aš niekšas? Klausyk, kai pirmą kartą pamačiau tas vaizdajusias, buvau be galo išsigandęs mirties. Supranti? Turiu galvoje netgi apie jūsų naikinimą. Tačiau po visų atsiskaitimo aš buvau arti bankroto, taigi man šovė mintis. Kodėl nesukurti iš to filmo? Žinai, galbūt galėtume kompensuoti visus mūsų praradimus. Suveikė puikiai. Jie jau nori tesnio. Režisieriai Višio broliai, kas jie? Eik kartu su manimi. Kai suknysi visą reikalą, tai tu turi panaudoti daugiau garso. Susipažink su Višio broliais. Sveikas, Gari. Čia Kolinas. O ten su jų, jie praktikantai. Aš paprašiau, kad jie apsimestų jokie režisieriai. Todėl, kad jie nepriklauso profsąjungai, neprivalau jam mokėti nusatyto atlyginimo. Žinai, visi tie studentai, jie tokie neišmanėliai. Taigi dabar viską žinai. Ir kaip ketinate toliau dirbti? Mes juk dirbam ir toliau. Tai aš viską pasakysiu. Pirmyn, kas tavęs klausys, tu esi niekas. Vienintelė priežastis, dėl kurios sutikau susitikti, tai dėl to, kad pamatyčiau tave. Ir ar turi ką nors rimto prieš mane? Tačiau neturi. Dar pažiūrėsim. Dabar dink iš čia. Tas vyrukas tikrai klims. Aš tau sakau, neturi nieko prieš mane. Štai dėl ko prašiau, kad jūs atvyktumėte. Tai sumautų įdomu. O jis tikras niekšas. Na, bet jis taip pat ir teisus. Turiu galvoje, niekas mumis nepatikės. Mums reikia įrodymų, supranti, kaip tai įrodymų. Daug galvoju apie tai. Tai filmas, kurį noriu sukurti, tiesa? Pagalvokime apie tai. Mes jau turime vieną sceną. Turiu galvoje, tu filmavai viską telefonu kamerą. Džeredai, tai tu irgi filmavai. Pagalvokite apie tai, vyručiai. Tai dokumentika, bet taip pat ir siaubo filmas. Kodėl tai siaubo filmas? Kągi turiu kitą žinutę, nuo mirties laukia. Jis gyvena Kanadoje, šalia ligoninės, kurioje filmavo kapų ieškotojus. Štai iš kuris tiek daug žino apie tai. Matot, jis nori susitikti su mumis pastato viduje. Štai kaip mes gausime įrodymų. Nori važiuoti į Kanadą. Tik 2 valandos kelio. Pasiimsiu kartu Džeredą. Tiesa, viską filmuosim. Tai tik prakeiktas filmas, vyruti. Jau prakeiktą 15 kartų tau tai sakau. Nevažiuosi į jokią Kanadą. Ir ypač dėl kažkokio namo. Aš važiuosiu. Tu juokauji? Ar gali viską paaiškinti? Ne, bet. Kodėl jisai pasakė? Nežinau. Džeredai, jungiasi? Važiuosi? Taip. Pavarysim. Tu mano prodiuseris, man reikia, kad būtum ten. Su tuo mėšlu mes pateiksime į Sundance. Gerai,
Шолно. Я тему не приклосав. Ні, я не мусорич, не яка смоке сушняфика. Етрі тому попаску тя пікапує шкотрю скида карта. Мяс покілює лігонне. Мяс уксиме фільма. Чте кун мяс забарас, мяс упрантат? Іш куржний. Док. Все напрекився. Мяс уважаємо ті сингу кілю. Ор легу вешим акуатас. Ти окалий, персіна? Не треба рей, ти не легу. Але так інтезал то тяса. Оді я бертую окалий. Алекс, сестру, мумс ріке кі коси кратіте. Тау ти патинка, не? Матау та ішто вокю. Ар шуна дек кіп нускебенті кі даткохи кілю. Ponas ir ponas, sveiki atvykę į Vankuverį. Vankuveris? Nesertink. Nėra pravažiavimo. Atidarysiu. Tada eik. Puiku. Protinga kalė. Ar tai čia? Taip. Tu taip manai? Tu gali juokauti? Matai tą pastatą? Matai? Pasakyčiau, jog jiems pasisekė rasti tokį pastatą ir jis tikrai baugus. Jėzau Kristau, kiek daug vietos. Aleks, ar žinai, kurie filmavo? Manau, kad čia. Pažiūrėkim. Apsaugininkai. O, velnis. Dabar tai jau prisikabins. Leiskite, aš pakalbėsiu. Trevorai, nieko nesakyk. Atsiprašau. Čia privati teritorija. Nematėte pravažiuojant ženklą? Atleiskite. Mes labai atsiprašome. Mes studentai. Bandome kurti filmą ir bandome padaryti keletą kadrų mokyklos baigimo projektui. Apgailestauju, bet šie pastatai netinkami filmavimo išvadai. Suprantat? Jie pavojingi ir seni. Jums reiks grįžti atgal. Išjunkite kamerą. Ne, net neketinu to daryti. Jums negalima čia filmuoti. Neturite leidimo. Suprantu, bet mes išvažiuosime. Privalai atiduoti vaizdo įrašą. Ne, net neketinu to daryti. Velnės. Nesustok, važiuok. Kas velniai rautų čia nutiko? Po velnių. Tik nesustok. Koks prakeiktas šiknis. Kodėl psichiatrinė ligoninė, kurie apleista jau 30 metų, prižiūri apsaugininkai? Net neįsivaizduoju. Ką tu darai? Mus išmes tą pačią dieną. Šitas geras, štai čia. Mes bandėme padaryti keltą ligoninės kadrų iš lauko, bet mūsų laikė apsaugininkas. Jisai bandė atimti vieną iš mūsų kamerų. Ir jis paaiškino, kad dėl senumo negalima filmuoti. Tai tikra nesąmonė. Jie bando paslėpti tiesą. Jie bando kažką paslėpti. Jie įsilaužimas kalę. Šuns nukiai nesiliaus. Po velnių tą policiją. Atstokit. Vyručiai, filmas nesveikas. Štai kodėl mes atvykome ir jūs manote, kad tai tikrai tikrovė? Čia ir yra visa esmė. Aš nesu atsakingas už savo veiksmus. Gavau kitą žinutę nuo mirtis laukia. Rašo, kad susitiktume su juo vakarinio galo tunelio kambaryje 3 valandą nakties lygiai šią naktį. Mes turime 8 naktinio režimo kameras, kurias ketiname pastatyti ant stovų kaip šias, pastato viduje. Šita superinė kamera filmuoja aukštą rezoliuciją. Temperatūros režimo kamera. Mes labai mėgsam ją. Pripilk daugiau. Į sveikatą. Šiąnakt mes bandysime rasti įrodymą, ką Garis Garfieldas bandė nuslėpti 10 metų. Kad šis filmas yra tikras, kad dvasios egzistuoja, kapų ieškotojai mirė bandydami surasti jas. Taip, mes uždegsime tikrą ugnį. Taip, mažylė, taip. Gerai. Eime. Pirmin. Velnės. Apsauga. Žemyn. Išjung šviesą. Ar yra čia kas nors?
пасленк. Matėme keletą įtartinų asmenų. Porą vaikinų. Gerai, važiuoju. Dabar galime. Nagi, pirmyn. Girdėjai, seržantą, eime. Pajudink savo užpakalį. Tai nereiškia, kad gali garsiai rėkti, Trevorai. Gerai, atsiprašau. Dieve, palaukite manęs. Tiek nemirk, mažytė. Velnės, mes čia pamatysime vaiduoklių. Velniai rautų. Mirtis laukia. Mirtis laukia. Na, čia tikrai jau tas pasatas. Duokite žirklės. Ne, aš pati. Neliesk. Kaip tu apsimauni pošalmį? Taip. Tikrai? Dieve mano. O ši vieta baisoka. Velnias. Taip pat kaip filme. Dieve, ar čia policijos juosta? Kodėl čia policijos juosta, jeigu buvo tik filmas? Nes tai nebuvo tik filmas. Dar nebaigiai. Tas koridorius mane truputėlį gazina. Tuoj baigsiu. Taip, viskas gerai. Puiku. Gerai. Eime. Kažkaip nieku čia. Taip. Štai čia. Demonai sienose, demonai mano mintise. Visur surasit demonus. Graime. Judam. Paskubėkit. Ei, ar čia ta vieta, kur mirė judukas? Taip, tautinės mažumos visada miršta pirmos. Velnės virutė. Velnės, čia labai aukštai. Nagime. Tai juk iškris rimtai. Gerai, leiskite pasiruošti pradžiai. Džeredai, pajung paskutinę kamerą tunelius. Negaliu pasakyti, taip, gali. Alekso sūnusis dokumentinis filmas. Paprastas surišimas, pasiruošę. Buvo kovo 20-oji, 2003-ieji, kai Šonas Rodžersonas ir jo kapų ieškotojų komanda filmavo savo 6-ąjį realybės šou kapų ieškotojų epizodą. Štai šiame didžiuliame pasite. Jie susidūrė su kažkuo siaubingu. Kažkuo, kas tragiškai nutraukė jų gyvybės. Parduota Amerikos publikai kaip vaidybinis filmas. Bet iš tikrųjų tai įvyko tikrovėje. Šiąnakt mes susitiksime su anonimu, kuris žinomas kaip mirtis laukia. Jis pirmasis suteikė mums informacijos. Tuo tarpu mes atliksime savo paranormalų tyrimą, tikėdamiesi atskleisti visą tiesą, kuri buvo slepiama dešimtmečius. Ar visiems viskas gerai? Taip. Džeredai? Taip. Tiesa girdėjai? Taip. 3, 2, 1, pradedam. Šis pastatas milžiniškas. Čia paprasta pasiklysti. Kad taip nesitiktų ir kad visi rasime kelią atgal, mes numesime šias šviečiančias lazdeles už savo nugarų. Mes turime karininkų naudojimą GPS sistemą, kurią gavome iš šnipų parduotuvės. Tuo atveju, jeigu tai privyktų, jog vienas iš mūsų atsiskirtų nuo grupės, mes visi turime po šitą. Šūdas, ar galėtum kitą kartą įspėti? Aš suprakykto mausinėm. Atvesk, Jėzau. Manau, jau saugu ištarti, jog mes visiškai... Štai, labai didelė vonia, kurioje T.C. Gibsonas realybėje aktorius Mervinas Mondersonas neteko gyvybės. Dabar mes pabandysime susisiekti su dvasių pasauliu, tikėdamiesi pasiekti Merviną. Įrašysiu viską diktofonu. Jeigu Mervino Mondersono dvasia yra čia su mumis, kalbėkite laisvai. Nebijok, tikiu, jog tavo žmona ir tavo dukra norėtų tave išgirsti. Jeigu Mervio Mondersono dvasia yra čia su mumis, kalbėkite laisvai.
Nebijok, tikiu, jog tavo žmona ar tavo dukra norėtų tave išgirsti. Nuostabu. Atsiknisk. Jeigu čia yra dvasių su mumis, dabar galite kalbėti. Duokite mums kokį nors ženklą, sukelkite triukšmą. Papūskite šaltų vėjų. Džerdai, jungti temperatūros režimą. Puiku. Kągi. Kas privelnės? Atrodo, ten kažkoks rūkas prie trijų. Kaip suprasite manęs, kai šis rūkas, kas tai? Nes man pažiūrėti. Sakiau, kad tai tikra. Kas tai? Trevorai, tu pavizėjai. Kaip smirda. Tai čia temperatūros režimu filmuoji? Taip, rimtai? Filmuok. Tau pavyko. Taip. Tu tikra šiknius. Čia taip šalta. Čia didelis tunelis, kuriame Šonas Rodžersonas praleido savo paskutinės gyvenimo akimirkas. Išprotėjęs ir kenčiantis nuo bado. Jeigu eisime giliau šiais tuneliais, eisime gilaus išprotėjimo link. Būtent tai ir suteikė šis pastatas. Turim tai? Truputį perdėjai. Ką perdėjau? Na, dėl to gilaus išprotėjimo. Na, reikia juk šiek tiek intrigos. Taip, laimėjome apdovanojimai. Taip. Velniai rautų vyručiai, pažiūrėkit. Uždeng. Rimtai. Kas tai padarė? Kas paliko pusiau suvalgytą žiurkę ant žemės? Šlikštų. Sakoma, susitiksime kambaryje vakarų pusės tunelių gale. Mes jau čia. Kiek valandų? 3:25. Galbūt jis vėluoja. Velnias ne. Jis mus apmulkino. Be jo mes nieko neturime. Visas šis projektas nueis šuniui ant uodegos. Velnias. Kas čia? Negali būti. Čia dvasių lenta. Kas? Sudedi savo ranką su kita ranka ir bandai sulaukti, kol dvasios parodys raidės. Nagi, pažaiskim. Niekada nesuveiks. Taip, taip. Dvi. Kalbu dvasioms. Mes žinom, jog daugelis iš jūsų buvo kankinami ir baudžiami čia. Gal dėl to jūs pyksate savo pamirtinėme gyvenime? Ar yra čia su mumis bent viena dvasia? Na, ne visai taip turėtų būti. Čia tu? Ne, o tu? Tai turbūt Kasparas. Tu tai darai, nedarau. Tu bandai mane apvailinti, aš nieko nedarau. Gerai, su kuo mes kalbamės? Pasakyk mums vardą. Dieve mano, užsitiešk. M-I-R-T-I-S. Mirtis. L-A-U-K-I-A. Laukia. Mirtis laukia. Šūdas, ar jaukauji? Pošims. Mirtis laukia. Nežmogus, velnis. Čia tas iš YouTube? Taip. Ką nori, kad padarytų? Velnis. Eina savo, dieve. Ką jis sako? Nufilmuok viską. Viską nufilmavau. Šūdas, atsitraukite. Draugužiai, čia nejaukai. Ar jums viskas gerai? Dinkim iš čia. Kas per velnės? Aleksai. Pasumk. Padėk. Dieve mano. Nėra jokio kelio tam. Jokio praėjimo. Viskas nufilmavai? Viską užfiksavai? Taip, viską turiu. Aleksai, negaliu to patikėti. Palaukite truputį. Kas čia? Jėzau, užsičiaupk. Kas čia buvo? Po velnių nejudėkit. Gerai, supratot? Puiku, įvarite mums širdies priepuolius. Ar suvokėt, kad įsibrovimas yra kriminalinis nusikaltimas? Ar nepagalvojate, kad pasibėsiu sugadintą spyną? Aš suprantu tai, bet neišėsiu čia palikę savo įrangos. Ji net ne mano, tikrai, į mūsų mokyklos. Man nerūpi kenotai.
galite pasiimti kartu su policininkais. Dieve, nebūk toks moškuvišys. Užsičiauk, užkišk savo burną. Atsiprašau, geriau nebefilmuok. Nefilmuoju, jis nebefilmuoja. Kas per venės? Kas dar su jumis? Niekas, daugiau nieko nėra. Užsičiauk, aš klausiu, kas dar su jumis? Tikrai nieko su mumis daugiau nėra. Ir čia vyksta kažkokie keisti dalykai. Apie ką jam kalba? Aš nežinau. Ponė, jums nereikėtų lipti į viršų. Visi likite čia ir nejudėkit. Jums nereikėtų lipti į viršų. Aš turiu ginklą. Prakeiktas pareigūnas turi ginklą. Norit, kad šaučiau? Užsičiaupkite ir likite čia. Aleksai, ką? Dinkime iš čia. Ne, mes negalime išeiti. Aš jau sakiau. Jeigu dabar išeisim, jeigu aš išeisiu, aš būsiu paskutinis kvailys. Dar turėsiu sumokėti už visas tas kameras. Viršuje liko įrangos už 50 gabalų. Jeigu liksi čia, būsi areštuotas. Jeigu jis norite eiti, durys praviros, eikit. Velnės, ar jūs girdėjot? Aleksai, nelipk ten. Aleksai, po velnių, prašau, dinkime iš čia. Kodėl mes einame tų šūvių link? Jis tikras šiknis. Tegul eina vienas. Hello? Ar yra šikas? Hey! Tiesiog baikim. Ar čia jo žibintuvėlis? Dieve mano. Hey! Are you okay? Ar jums viskas gerai? Velnės. Turbūt juokauji. Kur jis dingo? Po velnių aš nežinau. Rimtai, aš noriu išeiti. Sutinku su jie. Gerai, aš su tavimi, laikykis. Išsiskirsime į dvi grupes. Tai bus greičiau. Tu juokauji, tai beprotybė. Kodėl mes turėtume išsiskirti? Taip, tai kvaila. Tai bus greičiau. Tiesa, jeigu mes visi ieškosime kartu, mes amžinai užtruksim. Eik, velnio, aš neketinu čia vienas vaikščioti, supratai? Eik į viršų su tiesa. Į viršų? Eik paimti kameras. Kada spėjai išsikrausit? Kodėl mes niekada negalime sutart? Kodėl mums nepadarius vieną kartą visko? Tai taip kvaila, negaliu patikėti, kad tai darom. Ar galėtum ten pašviesi? Prašau, ar galim paskubėti? Nagi greičiau. Dženus ir ramiai. Tiesa, radau kambarį. Džardai, kur tu? Eik į koridoriaus galą. Kur? Velnės. Tessa? Tessa? Tessa, get over here. Tessa, ateik čia. Džardai, kur tu? O dieve, Džardai! Velnės. Žmonės, padėkit, man reikia pagalbos. Kas atsitiko? Kas nutiko? Nežinau, tik išgirdau dūžį ir jis dingo. Jis iškrito. Ką? Kamera viską užfiksavo. Matėt? Ar matėt tai? Kažkas jį išmetė pro sumautą langą. Dinkime šeime. Mums reikia dinkti iš čia. Paskubėkit. Nagi. Velnės. Gerai, kur išėjimas? Dženė, paskambink 911. Neveikia, nėra signalo. Nesustokit, judėkit. Paskambinsim, kai išeisim. Džardas mirė. Ką? Kas per velnės? Ne. Mes turėjome atsidurti prie pagrindinio įėjimo. Pažiūrėk. Kur šviečiančios lazdelės? Neįmanoma. Turbūt sargybinis ją pernešė. Kuriam velniui sargybiniui ją pernešė? Aš nežinau. Lėčiau. Paskubėk. Dingsiu iš čia.
Gerai. Mes esame štai čia. Taigi mes turime leistis laiptais. O tada eiti tą kryptimį. Ne, tu žiūrėt virkščiai. Išėjimas yra ten. Mes esame prakeiktame ketvirtame aukšte. Ką po Vilnių tu šneki? Aleksai, ar gali ateiti čia? Ar gali pažiūrėti? Kas iš to? Mes rasime kelią iš čia. Jūs dar nesuprantat, iš žemėlapio jokios naudos. Apie ką šneki? Štai tuo keliu. Dieve, kaip čia tamsu. Jėzau. Pažiūrėk. Tai jie laikė čia vaikus? Gerai, aš eisiu pirmas. Dieve mano. Nejaugi jie viską taip ir paliko. Velnias, ar girdit? Ei, ar girdit? Dieve. Tik pažiūrėkit. Tai neįmanoma. Ar jūs suprantat, kas čia vyksta? Trevorai, ateik čia. Trevorai, nesertink. Liaukis. Velnias. Ką tu darai? Kur tavo tėvai? Labas. Aš Keitlin. O koks tavo vardas? Ar nori pažaisti su manimi? Bėkit. Kas per velnės? Kur jie? Tesa, kas per velnės? Kur jie? Kur jie? Ar girdėjai? Tiesa. Aleksai. Aleksai. Trevorai. Kur po Vilnių jūs esat? O šūdas. Nebijok. Ji manęs nesužalos. Dieve mano. Palikite mane ramybėj. Velnias. O Dieve. Kaip elgtis su tuo daiktu? Nagi. Bičiuliai? Aleksai. Dieve. Draugai, kur jūs? Atstokit nuo manęs. Gelbėkit. Palikite mane ramybėj. Maldauju. Aš Aleksas Fraiktas. Čia Jennifer Parker, o ten Trevoras Thompsonas. Atėjome čia ieškoti įrodymų, kad filmas Kapų ieškotojai buvo tikrovė. Viskas tikra. Mes jau netekome Jaredo ir Tesos. Nemanau, kad vėliau jūs pamatysime. Nesakyk taip, patylėk. Nesakyk. Turėtų būti priežasis, kodėl mus čia atvedė. Kodėl mane čia atvedė.
nufilmuoti viską. Jis nori, kad aš viską nufilmuočiau. O aš ne. Aš nežinau, kodėl. Aleksai, išjungi kamerą. Prakeikimas. Aš neketinu išjungti kameros. Neleisiu, kad tau kas nors atsitiktų, supratai? Tau nieko nenutiks. Kokio velnio mes lipam viršun? Kas ten? Kas čia per vieta? Kas ten? Neik ten. O jeigu ten tiesa? Ne. Aleksai, išjungi. Išjungi, pavėlėjai. Čia apsaugininkas. Ar jis negyvas? Manau, kad... Išjungi, išjungi. Prašau, Dieve, man skauda. Paleisk mane. Buvau tikras kvailys, kad atėjau čia. Tylos. Negaliu patikėti. Pažiūrėk. Tik pažiūrėkit. Atrodo, galbūt pro čia mes galėsime ištrūkti. Kad tik tai būtų. Nagi. O vėliau nestuvėk ten, padėk man. Greičiau. Negaliu nuimti. Nagi, nuimkit. Taip. Dinkime iš čia. Paimk kuprinę. Greičiau bėg, bėg. Atgal. Bėkime iš čia. Nagi, pirmyn. Bėkim. Velnės. Džerdai. Džerdai. Velnės. Džerdai. Mes turime eiti, Benes. Paim kamerą. Benes. Jis pasiėmė sumautą kamerą. Mes ištrūkome iš pastato. Mums pavyko. Ar matėt? Po šiems ar matė, sakiau, kad tai tikra. Aleksai, kokį velnę tu darai? Aleksai, dink iš čia. Turime kažką daryti. Negalvok apie tai. Susirink savo daiktus. Eik tu šiek, mes turime kažką daryti. Negalime tiesiog išvykti. Kam nors paskambinsim. Trevorai, paskubėk. Eik tu savo, Aleksai.
Negaliu patikėti, kad esi toks apsėstas to sumauto filmo. Atleisk, ką nori, kad padaryčiau? Atsiprašyt? Aš nežinau, kad taip nutiks. Tiesa turbūt negyva. Bet tu gausi sumauto projekto kreditą, ką? Kas per velnės? Ne. Mes gi buvome viešbutyje. Velnės, nedaryk taip. Tas nepadės. Kaip suprasti, kaip mes čia atsidūrėm? Štai ką tas pasatas daro. Pasiimk savo kuprinę. Ne, aš nenoriu. Aš nenoriu eiti. Eime. Visiška nesąmonė. Aš noriu namo. Nenoriu čia mirti. Kas čia per velnės? Tai tikras išprotėjimas, žmogau. Aš čia nemirsiu. Prarasi juos dabar būtų... Manau, kad dabar reikėtų truputėlį numigti. Ще вікса. Що до баркас? Джен. Ніяку не мотив. Дженнітере. Алексій Курто. Джен. Курто еси. Аща. Джене Курто. Аща. Аща. Грей. Треба рейюн температурні режима. Грей. Мати конорс? Дезервейка. Matau jūs, draugužiai. Nesustok, Žen. Eik mano balsų link. Aš tai čia, aš tai čia. Štai čia. Eime, nagi eime. Dieve. Ar kažką matai? Nenorėtum to žinoti. Pasakyk, ką matai. Pasakyk, ką matai. Kas ten? Išjung šviesą. Tu turi mums padėti. Prašau, padėkit. Eikit su manimi. Prašau, eikite paskui. Nagi. Lipkit. Greičiau. Paskubėkit. Trevorai, tu esi gale? Išjung. Paskubėk. Velnės. Draugužiai. Baikit, baikit. Mano koja užstrigo. Draugužiai, ne. Kas per velnės? Kas per velnės? O, velnės. Trevorai. Dieve, Trevorai, kur tu buvai? Kas atsitiko? Kas atsitiko? Nenoriu apie tai šnekėti. Kas tu? Gyveni čia? 365? Minus 85? Štai ten. Palauk. Tu Lensas Presonas. Šonas Rodžersonas, aktorius, tiesa? Tu visą laiką buvai gyvas? Kas gyvas? Kas gyvas? Ką jis daro? Ką jis daro? Labas, draugužė. Ar tu mano draugas? O, Dieve, nenoriu to matyti. Aš to įvemsiu. Norit paragaut?
Треба дети мум сещете еще прокекту пасету. Юс пациенты? Кас, пациенты? Теп. Курто. Шонай, мяс не пациенты. Мяс студенты. Тумуем фильма. Mes įsilaužime į šį pastatą. Kodėl? Kodėl tai padarėt? Nes norime sužinoti tiesą. Visą tiesą apie šį filmą. Ką? Kokį filmą? Labas vakaras ir sveiki sugrįžę į kitą epizodą. Šonai. Tai tavo filmo kapų ieškotojai anonsas. Savartynas apgailėtino šeimos nariams. Geriau negu... Ešlė. Rūkas. Pasiėmė ją. Privalo būti išėjimas iš čia, taip? Kažkas. Tu juk privalai žinoti. Kenis turi raktus. Kenis turi raktus. Kenis turi raktus. Neliesk manęs. Kenis turi raktus. Jis ateis mūsų. Tik palaukim dar porą dienų. Jis neateis mūsų, Šonai. Paklausyk manęs. Jis nusižudė prieš porą metų. Taigi jis neateis mūsų. Tu privalai ką nors žinoti. Tu čia buvai 9 metus. Vamzis langas, kas nors. 9 mėnesiai, 2 dienos, 11 valandų. 9 mėnesiai, 2 dienos, 11 valandų. Tu buvai čia 9 metus, ne 9 mėnesius, ar supranti? Tavo mama. Aš buvau ją sutikęs. Miela moteriškė. Tavo mama labai serga. Nutilk. Kenis ateina. Kenis turi raktus. Trevai, pabusk. Aleksai, kodėl tu filmuoji tai? Tas vyrukas iš praties. Pažiūrėk į jį. Jis sumautas psichas. 10 metų praktiktoje vietoje. Kam jam tos žirklės? Jis nieko nepadarys. Viskas bus gerai. Nepasitikiu juo. Šonai, kam tie piešiniai? Tai durys. Gražu, ar ne? Ir kas iš to? Žinai ką, jos niekur neveda. Šonai, čia tik paprastos durys. Tu pro jas praeini. Galbūt, o gal ir ne. Bet Šonas praėjo pro visas pastato duris, išskyrus šitas. Tai prakeiktas išėjimas. Ir tu tai žinai? Užrakinta. Nepraeisim. Bet metalo žirklės galėtų nukirpti. Jūs turite metalo žirklės? Taip, turime. Turėjome visą kuprinę su įrankiais, bet mes ją pametėm. Kur jūs ją pametėt? Pastate? Jis milžiniškas. Jis didelis. Didelis kaip miestas. Ne, dar didesnis. Nuolat keičiasi ir keičiasi. Bet yra struktūros. Pažymėjau jas. Kur palikote kuprinę? Nežinau, ten buvo koridorius su... Na, ten buvo vonės visose kambariuose. Hidroterapijos kambarys. Štai čia. 4 valandos. Ne, 6. 7, 8 valandos. Tai beprotybė. Tai tik paprastos durys. Jos niekur neveda. Aleksai, čia ne Narnija. Gerai. Atleiskite, bet tai tikrai beprotybė. Tai kvaila. Ar žinai, kas yra kvaila? Bėgioti po viešbutį ir atsidurti toje pačioje sumautoje vietoje, kur ir pradėjom. Turėtume vengti šios vietos. Kas toje vietoje? Čia gali būti daktaras Fredkinas. Daktaras Fredkinas? Čia jis buvo vyriausiasis psichiatras, skaičiu apie jį. Sklinda gandai, kad jis užsiėmė okultizmu ir vykdė ritualus Rusijoje. Eksperimentavo su pacientais. Kaip manai, iš kur tai? Jis tai padarė. Jis atidarė vartus. Fredkinas atidarė. Jis paėmė tikrą pasaulį ir dvasių pasaulį ir... Suplojo juos kartu.
Tada jis išdraskė skylę pastatė ir pastatė ją. Duris. Tos durys yra vienintelis išėjimas. Turite manimi patikėti. Aleksai, nagi. Negaliu patikėti, kad tai darom. Kodėl po šiems mes įsekame, Aleksai? Turiu blogą nuojautą dėl jo. Mes neturime kitos išeities. Jėzau. Kas privenęs? Maniau, kad sakė, jog žinai, kur eini. Tik luktelk sekundėlę. Pasitrauk. Nagi, eime. Nebelaukime čia. Jėzau Kristau. Mes galime tiesiog eiti. Matot? Sakiau jums. Jėzau Kristau. Kas tai? Čionai. Ar tu žinai, kad grįžt tuoletą? Ką čia dirbti? Jėzau Kristau. Baikite spoksot ir padėkite man. Pasitraukit, aš eisiu pirmas. Ar tau viskas gerai? Trevorai. Nebus jokios naudos. Ar tau viskas gerai? Trevorai, kuprinė ten? Taip, kuprinė čia. Kas per velnės? Jūs turbūt juokaujat. Laikai mane, taip. Atsargiau. Ar turi kuprinę? Ačiū Dievui. Leisk pažiūrėt. Tai turėtų padėti. Gerai, ką dabar darysim? Truputėlį pailsėsim. Tada aš pamatysiu, kas už tų durų. Ką tu darai? Dėl visa ko, jeigu kas nutiktų. Gulk. Labai bloga mintis. Eik tu savo, Aleksai. Kvailys. Mama. Tėtė. Džeisonai. Jeigu jūs tai žiūrite, tai reiškia, kad aš... Turbūt miręs. Taigi, tai mano paskutinė valia. Jie į mano kambarį. Atsirandu čia.
Ir aš jau savo sumautą valią. O man tik 21. Ir aš dar nenoriu mirti. Aš noriu grįžti namo. Aš labai bijau. Ei. Ar yra kas nors? Ei. Kas per velnis? Jėzau. Šonai, tu velniškai mane išgazinai. Kas yra? Ne. Jis privertė mane tai padaryti. Atsiprašau. Atleisk. Mes ką tik pabudom. Trevoras negyvas. Radom jį viename iš tualeto. Tai Šono darbas. Turėjome paklausyti Trevoro. Nereikėjo juo pasitikėti. Šonas pasiėmė visą mūsų įrangą. Geležies žirklės, vandenį. Mums beliko tik sumauta kuprinė. Mes niekada neištrūksime iš čia. Mes mirsim. Klausyk manęs, paklausyk. Nurimk. Baik mane filmuoti. Baik mane filmuoti. Dabar labai atidžiai manęs paklausyk. Aš neleisiu, kad tau kas nors nutiktų. Aš neleisiu, kad tau kas atsitiktų. Mes ištrūksime iš čia. Pažadu tau. Kaip? Dar nežinau. Palauk. Palauk. Kur po velnių? Kur tas prakeiktas žemėlapis? Jis paliko žemėlapį. Ar supranti jį? Taip, man reikės, kad taip. Mums reikia patekti į kambarį su durimis anksčiau už jį. Mums reikia replių. Tai mūsų vienintelė galimybė. Ar tikrai šiuo keliu? Praėjo daug laiko, kai paskutinį kartą filmavaus. Galbūt truputį ir pasenęs. Gal ir pasenęs. Aš Lensas Presonas. Ir sveiki sugrįžę į kitą kapų ieškotojų epizodą. Sveiki sugrįžę į kitą kapų ieškotojų. Aš Lensas Presonas. Ir sveiki sugrįžę į kitą kapų ieškotojų epizodą. Su mumis nebėra likusios komandos. Bet aš vis dar esu čia. Jeigu mums pasiseks, galbūt užmėgsime ryšį su jais. Kodėl užrakinai duris, Lensai? Noriu grįžti į viešbutį. Jaučiu tamsą ir blogio dvasę. Tai galėtų būti netgi demonas. Daugiau nebebūsiu tuo personažu. Dingsiu iš čia. Kurie bus jie kambarys? Kur duris? Погуляй.
Тоня. Не Гальбут. Каспер Вальнес. Не. Не Самунес, не Самунес. Мелагис. Раудонас Дурис. Не Самуне, ту Мелагис. Sakei, kad vienas iš mūsų galės išėjti pro šias duris. Aš netgi nužudžiau vieną iš jų. Kad jie manęs nesektų. Ką aš padariau blogai? Kur suklydau? Atsakyk. Atvesk man kitos. Kaip galiu tai pasielgti, jeigu tu neleisi man ištrūkti? Surink juostas. Nori, kad surinčiau visas juostas? Taip, aš galėsiu tai padaryti. Aš pabandysiu. Pabaig filmą. Kokį filmą? Ką čia skiedi? Ei. Na gerai. Surinksiu visas juostas. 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 Įsitikinus, kad einame šiuo keliu. Žemėlapis rodo, kad turime eiti tiesiai. Dženiferė, štai čia. Palauk. Šonas sakė, kad mums reikia vengti chirurginės palatos. Aš nemanau, kad mes turime kitą pasirinkimą. Kam po Vilnių visą tai? Kada daktaras Friedkinas tai darė? Jis nesveikas. Dieve mano. Aleksai, čia kažkas negerai. Mums reikia eiti iš čia. Čia neturime dingti iš čia. Nagi, lip čia. Išjung šviesą. Išjung šviesą. Išjung šviesą. Tyliau. Jennifer, tyliau. Laikyk jį. Nedaryk to. Ar čia daktaras Friedkinas? Nedaryk tai. Jennifer, tyliau. Užsičiaupk. Patylėk. Velnes. Sumauta pentagrama. Turbūt juokauji. Velnes. Nesigręžk, bėg. Uždaryk duris. Gerai, manau, kad mes čia. Manau, kad sakai, kad supranti šį žemėlapį. Man taip atrodo. Aš nieko nežinau.
O, velnė, Jennifer'e, žiūrėk. Kaip po velnių čia atsidūrėm? Kaip iš vis mes kažkur tai atsidūrėm? Man atrodo, jog jau čia buvau. Manai, kad jis praėjo praėjęs? Taip atrodo. Mes pavėlavom. Jis ištrūko. Tai nesuveikė. Tu užmušiai Trevorą, sumautas psichas. Tavo draugas jau buvo miręs, kai įžengė į šį pastatą. Jūs taip pat. Aleksai, pažiūrėk. Sakė, jeigu vienas iš mūsų surinks visas juostas, galės išeiti. O tas kažkas būsiu aš. O jūs turėsite stovėti nuo šalyje. Aš jau per ilgai užsibuvau. Ar jūs įsivaizduojate, kas per 10 metų gali nutikti žmogui? Aš tik noriu grįžti namo. Dabar atiduokite visus įrašus iš savo kamerų. Man reikia baigti filmą. Nieko tau neduosiu. Šis filmas mano. Pastatas sakė, kad aš turiu užbaigti filmą. Atiduok visus įrašus. Atiduok kamerą. Atiduok. Pasitrauk nuo jo. Liaukis. Tai vienintelis būdas. Jūs jau mirę. Pastatas pasirinko mane, o ne tave. Man reikia baigti filmą. Ar tau viskas gerai? Ar viskas gerai? Nemanau. Prakeikta kalė. Užmušiu tave. Kas čia dabar? Aleksai, laikykis. Laikykis. Aleksai, negaliu. Aš negaliu laikytis. Padariau kaip liepėjai. Nelagi to. Aleksai. Aleksai. Aleksai, ar viskas gerai? Jo nebėra. Ji tiesiog išsirbė. Ką dabar darysim? Bandysim baigti filmą. Baigti filmą. Štai kam visa tai. Kodėl susisiekė su manimi? Pastatui reikia publikos. Aleksai, apie ką čia kalbė? Manau, jau sugalvojau pabaigą savo filmui. Tu būsi žvaigždė. Aleksai, ką tu darai? Girdėjai jį? Tik vienas iš mūsų gali ištrūkti. Tai ką pasakysi, Jennifer'e? Visada sakydavai man, jog nori savo mirties scenos. Labai pribloškiančios ir tikroviškos, tiesa? Štai ir viskas. Turiu galvoje, neapsunkink visko dar labiau. Aleksai, maldauju. Atleisk. Privalau tai padaryti. Labai atsiprašau. Turiu galvoje. Tikrai atsiprašau. Baik. Atleisk. Aleksai, baik.
baigta. Saldžių sapnų. Miegok ramiai. Man pavyks. Baigsiu filmą. Kiti galėsi pamatyti. Ir jie ateis. Nenuvilsiu tavęs. Mes įmatom. Štai jis. Radome baltaodį vyrą su dideliu turistiniu krepšiu. Septyni, aštuoni, du, trys. Mes radome baltaodį vyrą su dideliu turistiniu krepšiu. Pone. Pone. Ne, tiek ne mano kameras. Man reikia mano vaizdo įrašų. Aš neketinu grįžti. Man reikia mano kamerų. Kur aš? Kokiame mieste? Jūs Los Andželė. Taigi, Gary, ar gali mum papasakoti, kaip pasirado kapų ieškotojai? Na, žinoma. Žiūrėkite, aš buvau kiek nustebintas, kaip ir kiekvienas, kai šis vaikis atėjo į mano biurą ir papasakojo man, kad jis filmuoja kapų ieškotojų tęsinį. Maniau, kad jis trenktas. Bet pasirodo, Aleksas yra talentingas režisierius. Jo laukia šviesi ateitis. O visą tai labai traukia. Žinote, vaiduokliai siunčia žinutes per internetą, nužudomos jaunos panelės, vyrai traukiami per sienas. Tai žvėriška. Tikiuosi, pasimėgusite filmu. Bet aš noriu, kad suprastumėte vieną dalyką, jog padariau didelę klaidą su pirmąja filmo dalimi. Viskas, ką matėte, yra suvaidintas, suprantat? Kiekvienas veiksmas buvo suvaidintas. Tai tik filmas. Ar norėtum dar ką nors pridėti? Kad ir kas bebūtų, neieškokite to pastato. Gerai, neieškokite. Visai neverta. Ten nieko nėra.
Random question. Klausimas. Yeah. Are you ready? Taip. Ar tu pasiruošusi? Okay. Taip, pasiruošusi. Yeah. Gerai, tu buvai Helovino vakarėlėje. Taip. Aš žvilgtelėjau į Aleksą. Yeah. Taip, lyg kito žmogus akimis ir pamačiau save. Just like nothing from him. Like, atrodžiau kaip kokia ištvirkėlė. Bandžiau mėnesių mėnesius. O jis nesupranta jokių žuominų. Jis truputėlį drovus. Vakarėliuose jis tikras drovuolis. Taip, bet šiuo metu jis niekur neina. Kaip manai, kodėl aš dabar čia? Juk dabar nefilmuoji, ar ne? Ne, nefilmuoji. O, velnės. Manau, kad filmuoji. Velnės.